Ne vieną, ne bet kėlą. Pro vieną? Taip, vandenyje. Taip, vandenyje. Tai va, crystal water. Praplaukėme. Čia vis tiek įteka. Can my friend drink water? Of course. Oh. This feels water. Maybe today someone do not piss in it. Gal nieks nevyzo, sakė šiandien čia. Sakė, gal nieks nevyzo šiandien čia. Nebent aš žvėjau. Šitas man to visi išgeras, aš jau įdomiai vaikštų. Jau čia žvėjai buvo ekrane, o kurį pasiūrėjai pakalbės. Negyra labai toli nuneša. Ne, tai vienas čia įjungia elektrą, kitas toliau gaudo. Пиша. Profesionaliau atrodo. On the left side.